Man pasakė, važiuojam, tai mes ko gero pradedam važiuoti. Labą dieną, draugai, čia yra žaidimų balso ir Powerio laida. Mūsų misija yra per visą šitą laidą apšnekėti absoliučiai visas gamingo naujienas. Aš esu Edgaras Kožuchovskis, priešais mane sėdi su ypatingai tvarkinga koža. Nėra, jinai labai tokia tvarkinga, bet labas esu Rokas. Ir Lukošaitis. Šalia manęs Vičeriu pasidabinės. Geraldas. Sigitas Višnauskas. Ačiū. Malonu, malonu, kad susirinkos čia vėl. Čia pas tave dar Kauno liko, žinai. Ne, čia Cyberpunk'o pas mane vaibas. Taip, taip, naujas DLC Cyberpunk'o, tai dėl to va čia šiandien ta tematika. Aš žinai, kaip kaimo žmogaus negali išvaryti per Kauno. Cyberpunk'o žmogaus negali išvaryti. Apie Cyberpunk'ą šiaip neužilgo pašnekėsim gamingo naujienose, bet kaip visą laiką laidos pradžioje turim aptarti, ką žaidėm per pastarąją savaitę. Kas nori pradėti? Aš. O, nu. Kaip mokyklai, žinai, tas, pasigirk, iš galiorkos. Pasigirk. Aš sakiau, kad aš praeitą laidą beje pamiršau papasakoti, nes tiesiog tas žaidimas, aš taip pagalvoju, jis yra toks padėtas labiau į lentyną, kaip tas toks, nu, vieną kartą perini ir pamiršti. Bet pamiršau praeitą kartą pasakyti, dar vis dabar žaidžiu, Days Gone. Tu dar neperėjęs jo? Ne, tokia aš konsolės neturėjau ilgai. Tai galiu pasakyti, žiauriai fainas geimas. Ta prasme, man labai patinka, aš šiaip esu mėgėjęs tų zombių, apokalipsės žaidimų, visų tematikos žaidimų. Ir jo, visai cool. Ta prasme, šiaip istorija labai įdomiai ten rituliojasi dabar. Kol kas nespoilinkit man, kas ten vyksta, bet dabar esu toj vietoj, kur to... Na, jau rado vaistus nuo zombių. Va, jo, kažkas nebuvo su vaistais. Neįsisipuojam. Mes su jo dar šią savaitę apie tai kalbėjom ir aš niekaip negaliu. Aš atsiminu, kad ten iki pusės geimo nuobodo, pas to pasidaro įdomu. Ir vėlavis nusileidžia, tada visai pasikeičia. Ir vėlavis nebuvo. Bet buvo ten kažkoks kitas dalykas, kur ten kažkas... Aš dabar eisiu, va, surinkau dinamitus, eisiu dabar sprogdinti kažkokios olos, kur už... Dar daug liko man žaidimo. Bet jis sakė, kad kiam procentų jau praėjus, ar kiek tu? Apie kiam procentų aš dar nemažai, žinai, liko šiaip ilgas žaidimas patenkamai. Ir betas fainai. Ir labai fainai, kad tarsi pačioj pradžioj, kaip ir vatu sakė, kad jis toks nuobodus, toks biškiai toks turi užsisiubuoti. O vėliau jau prasideda įdomumas. Aš jau dabar ir pats akivaizdžiai tu jauti, kaip tavo charakteris stiprėja, ginklai gerėja, talentų daugėja. Ir pačioj pradžioj, kai atrodydavo tie zombiai, tikrai būdavo didžiulė problema. Nu dabar jau yra easy. O paėmėm bent vieną ordą. Ne dar, aš nedrįstu su jiems kovot. Tai yra tas... tas smagiausias dalykas. Tortą, ta prasme, žiauriai sudėtinga, bet žiauriai faina. Ir paskui, kai jau ne pirmą, jau antrą, trečią, ir paskui prieini prie tų jau didžiųjų ordų. O tai dar yra dar kažkokios... Oi, tai vaikyti. O tu normaliai paimdavai jos? Jo. Bet normaliai. Ta prasme, nu, jau likdavau ten vos ne... Bet nebagindavai. Su pinigų gintis, viską išnaudojas, bet jau... Antyzi? Ne, normaliai. Nebagindavai? Normaliai. Ne, o yra galimybė bagint. Nu, tais laikais, kai tik išėjo gėjimas, buvo hakas vienas, kur tu gali užgličiant biški zombius. Ai, ne. Ir aš tokiu būdu ten visus spaminau. Aš labai ilgai buvau praspyręs šitą žaidimą ir jo nežaidžiau, kai jau buvo pataisyta. Bet pastebėjimas, kai pateksi toliau, gali būti bugovas šiek tiek žaidimas. O ką, kur toliau pateksiu? Nu, tu dabar ten sprogdini, praėjimas, blablabla, ir ten daugiau bus. Okei, kažkam pasiruošti reikia. Tai ten daugiau bugo šiaip išlenda, nežinau, atrodo, kaip dirbta labai neblogai, ir paskui šiek tiek jau prašiau. Bet šiaip, pavyzdžiui, iki dabar šios akimirkos tikrai žaidimą galėčiau labai stipriai rekomenduoti, nes bugų jokių nėra. Ant PS5, 60 FPS, vaizdas atrodo nerealiai gerai. Ta prasme, tikrai labai kokybiškas geimas, kur pačioj pradžioj, kiek aš girdėjau, jis nebuvo toksai, kai tik išėjo. Būdavo ir glitchų, ir lagų, ir FPS dropų buvo. FPS ten žiauriai. Ten tai va. Man būdavo, kad važiuoju ir tiltas dings, aš įkrenti į upę. Wow, nu, čia taip iškiai gal stiprų. Bus, sako, vėlesniam. Bet tikrai, labai viskas nice. Labai nice. Tai va, ką tu žaidėjai? Battlefieldą. Dvim kem du. Ta prasme, rimtai, kai aš ryte tau siunčiau, kad gerai ryto pradžiai Battlefieldą. Aš jau susigadinsiu nuotaiką. Kelias dienas aš jau žaidžiu ir po kelias valandas, vos ne kasdien, man atostogos. Ai, norėjau klausyti, dirbti neturėtum. Tai aš vaikai, abudu vaikus į darželį, grįžtu, kavos ir galiu biškiai ją pažaist. Ir iš tikrųjų pagerėjo su naujausiu to papildymu. Firestorm? Jo. Ir tas gameplay'as kažkoks susitvarkęs ir šiaip smagu iššaudysi, jau reini į pliusą. Ko esi užvalgė kažkokį? Visai fun, tik tais yra tas minusas, kad nu, žemėlapį lievė. Jie pataisyti, jie gerėja, bet, pavyzdžiui, ten su sniegais, ir tas žemėlapis nu, žiauriai lievas. Ai, kur su dideliu to ledynu, kur nuo jo paskui šokį žemyn ten. Paskui žiauriai lievas ir tas su dikumom, kur užpustytas toks miestas ir stadionas didelis. Kvataras. Kažkas tokio. Ir nu,
ten didelis tos erdvės ir tu bėgi ir iš kito mapo pusės kažkoks sniperis tave kapoja. Operation Hourglass. Arba pasiemi tanką ir su to tanku važiuoji kokią valandą, žinai. Jo, jo, jo. Nu, tai su lėktuvu arba sraigtasparniu yra geriausia tame. Bet fun. Iš tikrųjų, fun. Sraigtasparniu nematau, kad būtų iš vis įmanoma pasiimti. Visada kažkas paimės. Rokutės. Bet tai, iš tikrųjų, verta sugrįžti, ko gero. Keista, bet aš sakau, kad verta sugrįžti, ko gero. Šiaip tai čia ar nebus tas atvejis, kaip buvo su Witcheriu, tarkim? Kaip... Ir Battlefield 5, gerai, lygiai. Jo, jo, bet aš turiu minį, kad vat, į CD Projektu, kai buvo su Witcheriu startyje, buvo visiškas flopas, taip ir įvyko dabar su DICE'o Battlefieldu, žinai, ką mes irgi. Čia, šiaip, jeigu mūsų paklausius turbūt visas laidas, tai vieną dieną... Rollercoasteris. Jo, mes vieną dieną... Aš kaip tik norėjau sakyti, kad mes vieną... kodėl mes šnekam apie tą game, kuris seniausiai turėjo būti miręs, mes jau seniausiai tai, turėtume apie jį nešnekėti. Ne, jis neprisikėlė, jis yra šūdų krūva. Ne, nėra, jis toks, nes jis ta prasme tikrai ir žaidėjų skaičiai auga. Šiaip jo, kiek dabar? Ir dingsta tie specialistai, atsiranda vėl tos klasės. Jo, jo, šitas beje ir įdomus dalykas yra. Pamažu žingsnis po žingsnio. Aišku, tai, kad jis komfordo nesugebėjo įdėti, tai ten... Taip, bet yra. Bet jau dabar yra. Pasakysiu taip, aš jaučiu kaifą, paruošdamas gerą veidą. Iš tikrųjų, pagaliau atsirado kaifas žaidžiant šitą žaidimą, iš tikrųjų. Atgariukas. Aš tau pritariu, beje. Aš tau pritariu, nes man irgi atrodo, kad jisai dabar gerėja. Jis tikrai nėra tas tikrasis gerasis Battlefieldas, kurio iš tikrųjų fanai, manau, nori. Bet jis yra arčiau to, ko galbūt tikėtasi buvo. Jo, jis artėjo, dar jį tvarko. Bet ir pats tas gameplay'is, aš nežinau, kažką jie patvarkė, tai net kodą patvarkė ar kažkas. Jisai sklandžiau, gražiau. Žymiai sklandžiau ir tas šaudyti jau gali normaliai, neatrodo, kad iš akmenų mėtytum. Man tai iš vis atrodo, kartais tie nauji žaidimai turi startę kokius kelis mėnesius, tipo išleisti turėtų, tarkim, sausio pirmą, tai realiai turėtų išleisti balandžio pirmą. Nu, nes ta prasme, jisai tą dieną, kai išleidžiamas yra, jisai yra nežaidžiamas. Nu, ja. Kaip ir buvo su Battlefieldu. Preorderio nereikia daryti tikrai, bet vėliau su nuodu nusipirkti, why not, arba iki įdėda kokią gimpesą. Edgariukai. Nu, jeigu kažką gimpesą, kažką geimą spėjų. Jeigu gerbimi žiūrovai klausytai, jum ir kaip ir man nusibodo klausyti, kaip jie kiekvieną laidą šneka apie mirusį žaidimą Battlefield 2000. Minecraft. Savo lovą, aš noriu jums pasakyti, kad kalbos apie šį žaidimą baigsis spalio 28 dieną, kai išeis naujas Call of Duty ir bus normali šaudyklė. Iki to laiko dar, prašau, pakentėkim kartu, būkime stiprus ir mums dar reikės šiek tiek pakentėti Battlefield'o kalbų. Edgariukai, ką tu žaidėjai? Jeigu pasakysi Minecraft, aš paimsiu, atitrauksiu tas užuolaidas, atidarysiu duris ir tave pats išlydėsiu. Ne Minecraft, aš turiu naują žaidimą, kurį išbandžiau. Irgi, tarp kitko, su Game Pass'u. O čia ne tas, kur su aktoriais vaidintas? Koks? Yra žiauriai naujas žaidimas Game Pass'e, vos ne Day One, man atrodo, Day One ir išleido. Ir beig 9-tukas, 10-tukas įvertintas. Ir, žinai, tą Telling Lies. Labai panašiai. Jo, būtent žiūrėti per webcamas. Jo, bet čia visai kitoks, tu turi minėti padalbumas tame, kad aktoriai vaidina. Ir aš irgi labai visą savaitę norėjau išmėginti, bet taip ir neprisėdau. Ir čia bus numeris vienas, ką aš išmėginsiu, man atrodo, iki kito podcast'o. Kaip jis vadinasi? Pasižiūrėk, kai impesė, nes nesenai įdėtas, gal koks šeštas nuo priekio ten bus. Bet čia net tas pasas Dusk Falls. Immortals, ar kaip jis ten vadinasi? Immortals. Šiaip labai sudominai, ačiū. Dėl šito ačiū. bet šiaip apie, sakau, vertinimai, ta prasme, žmonių labai daug dešimtukų, kritikų irgi žiauriai daug dešimtukų. Tai, nu, tikrai sudomino mane. Šiaip tas Telling Lies, aš, pavyzdžiui, net nesupratau. Aš pradėjau žaisti, biškai taip... faina, bet valdymas lievas. Sudėtinga. Tai ir girdėjau, kad ne. Nu, toks biškai, galiausiai pabosta. Bet turi gaudyt, kada žmonės meluoja ten per tos video, ne? Ir tu turi gaudyt iš frazes. Jo, ja, jis kalba apie šūnį ir ten pagaunė, kad prie medžio sisiojo. Paimė medį ir pasakė apie mišką. Bet būtent, ar nėra, kad irgi tas žaidimas toksai... Beje, kas nesuprantat, pamatysi dabar video apačioje, kaip tas žaidimas atrodo. Užmontuos, manau, kažkas tai. Bet esmė yra tokia, kad ta žaidimas, manau, kad irgi pačioj pradžioj, kiek irgi girdėjau atsiliepimų, jisai pačioj pradžioj yra toksai, žinai, dobėtas, toks labai neįdomus, bet vėliau kažkaip tai ten viskas įsisiubo irgi ne, beje neblogai vertinti. Žinai, ką aš galvoju, kad mūsų... Immortality. Jo. Immortals. Šiaip labai gerai vertintas, iš tikrųjų. Mūsų montuotojų, žinai, kas blogiausia? Mes kiekvieną, ką pasakom, Max Payne turi montuot. Hitmanai montuot. Keywordai turi būti. Battlefield turi montuoti. Pažiūrim, kiek per minutę pasakysim game. Šitų nereikia, ką mes ką tik sakėm. Max Payne. Reikia. Reikia? Reikia. Nu, gerai, tu vadovas. Tai gerai, ką? Soul Riverį dar uždėkite. Ačiū. Duodam pasireikti. Grįžtant prie ką žaidžiau. Microsoft Flight Simulator. Oh, shoot. Ant Xbox'o? Jo, koks košmaras. 30 FPS. Koks košmaras. Aš tiek... Kodėl... Va čia, sorry, bet akmenukas į Microsoft'o kiemą. Kaip tu gali turėti žaidimą, kuris vadinasi Microsoft Flight Simulator,
Ir jis net netraukia 30, jis net frame dropina. Rimtai, laikina. Aš suprantu, kad... Nežinau, konsolės neša normalaus kompo. Tai yra gėjimas, kuris daug reikalavo ir tai šiaip nuostabus gėjimas. Labai fainas skraidyt, skraidžiau po Lietuvą, daug vis... Nu, tikrai, afigienas gėjimas. Bet nu kaip tu gali taip... Vat, aš suprantu, nu ta prasme, nedarykit 4K rezoliucijos, sumažinkit, nu darykit kažką. Nu šiais laikais tiek yra technologijų, kad pakelti tos FPS'us. Žinai, kam esmė, nu ta prasme... Tai visada buvo žaidimas, kuris toks reikalavimų prasme visada būdavo vos ne iš pirmųjų taip. Sąraše. Tai konsoliai tą padaryt, dar prasme, duoda išmėgint ir dėl to, kad nu, gal Xbox ekskluzyvas dar vienas įdėt, mhm. bet kad žaistant Xbox, nu, negirdėjau nei vieno žmogaus, kuris sakytų, nu buvo faina. Nu, jis PC žaidimas yra, jo. Bet būtent nėra, kad patogiau supelyti žaisti. Ne dėl valdymo, ten patogiau su geros ir su šturvalu ten žaisti. Bet aš kalbu apie tai, kad ant PC jis atrodo žymiai geriau, nu, ant gero PC turiu minį, žymiai geriau ir kai daug FPS, tu jauti malonumą, iš tikrųjų, žaisti ten pro kalnus skraidyti ir pro Alpes ir visa kita, pro... Kauno kaimą. O ir apie Kauno kaimą tu... Viskas yra. Ta prasme, matosi Kaunas. Viskas matosi. Namai matosi. Ta prasme, tu prie savo buvo... namo gali priskrist. Viską. Yra visas pasaulis. Bet 3D? Jo. Ta prasme, tu buvo tas laivas, kur užblokavęs kanalą irgi jis buvo. Ten, jau, mhm. Ir tiesą pasakius, ta rezoliucija tų pastatų, kai tu, nu, žinai, įsirėši, tarkime, pastatą, jinai yra tikrai, nu, jinai nėra realiai. Wow, bet jinai wow. Nu, realiai matai, kur yra langas, namo ir taip toliau. Okay, buvo būtė, kur skrendi? Nu, o šiaip... Aš atsiprašau, pertrauksiu. Kaip tik neseniai skridau kažkur prie Vilniaus ir nukritau su savo džetu ir aš atsitrenkau kažkino namą ir aš stoviu prie to namą ir suprantu, kad čia realiai kažkino namas, kuris va ta žmogus, kur gyvena aplink Vilnių kažkur, jis yra tiesiog neįtikėtina visiškai. Šiaip geras nu, dalykas, ką jie gali padaryti su to žaidimu, kad nu. Atkurti realias vietas, žinai. Ir kiekvieną žmogų įtraukia tada, kur be gyventų. Exactly. Bet aš ką pagalvau, kad tai yra iš tikrųjų visai idėja kitiem žaidimam. Kad, pavyzdžiui, galbūt šitą technologiją kažkaip pritaikyti kitiem kažkokiem tai Microsoft racing simuliatoriai. Tebūnė, kad ir racing simuliatoriai įsivaizduok, pavyzdžiui, padaryti visą realų Londono gatvėm, tarkim, pralėkti. Mm-hmm. Arba kokį nors tą patį apokaliptinį kažkokį žaidimą, kuris, pavyzdžiui, būtų perkeltas į nu, bet Vilniaus matai, gatves. Man atrodo, bėda tame, kad berods Black Shark, ta technologija vadinasi, ar ta bendrovė, kuri darė visą tą mappingą, nu, tai aš kiek suprantu, suryja labai daug pajėgų. Bet matai, reikia. Čia yra tie Bing Maps. Kurie užsilaudina patruputį. Jie, apskritai, ką tu naudoji, yra Google Maps ir yra taip. Microsoft Bing Maps. Taip. Kaip ten. Tai būtent jie naudoja tai, ką jau turi. Okay. Tai nėra tai, kad išradinėjo dėl žaidimo, mm-hmm. tai jie praktiškai nu, panaudoja tai, kas yra jau ir sutvarkė ir taip toliau. Nes būdavo anksčiau tiltas eina ir kalnai upė, į tas tiltas po upė ir išlenda kitoj pusėje, žinai. Čia kodėl tai? Kai nežinodavai, nu, kur yra 3D, kur čia plokštuma ir taip toliau pagal mapsus. Bet tas sutvarkė šiaip labai fainas. Bet šiaip cool dalykas. O ką norėjau užsakyt, kai pertraukiai, tai ar yra tas DLC nemokamas Top Gun su naikintuvais paskraidyti Tomo Cruise'ą? Aš, naikintuvas yra vienas, bet ar Tomo Cruise'o naikintuvas, žinok, nes atrodo, ne. Nes būtent buvo Top Gun DLC nesina išleisęs. Okay. Šiaip irgi turėtų F-35 būti. Nu, bet visai faina, ta prasme, su naikintuvu visai kiti greičiai. Tai jisai ir skraidė. Aš su naikintuvas skraidė, bet aš nežinau, ar ten buvo tas Tomo Cruise'o, bet ten buvo naikintuvas kažkoks. Tomas Cruise'as nesidėjo šalia. Ne. Tai gal damakėti reikėjo. Jo. Bet sakau, amazing šiaip žaidimas, bet nu, ant konsolės. Visiškai. Bet ten kompo galima žaisti. Jo, pilnai. Nu, šiaip, bet reikalauja šiaip, jeigu norite normaliai, kad ten 4K60 būtų, tarp ten čiui visas kompas. Tai dar žiūrėjau, aš tą Walking Dead'o, žinok, toliau kalbant apie zombius. Ai, serialą? Jo, ir dabar toliau tiesiu, 9 sezoną jau. Ir 9 sezono 6 serija, kas matė, žinosite apie ką kalbu. Keista, kai sezono vos nepradžioj apverčia serialą 308 laipsnių. Pala, man vienintelis dabar yra klausimas. Ar tu matęs? ar Rikas gyvas? Tai su juo bus ir filmai, tai ko gero. Jezu, tas jis dar iki šiol gyvas? Jis ne, bet būtent... Tai naujausias sezonas, 11 dabar eina ir dar plus bus du filmai apie... Aš nežinau... Kodėl mes nekam apie neįdomius geimus, apie neįdomius serialus? Ką pavirto šitą laidą, man paaiškinkit? Įdomus šiaip serialas. Aš, pažiūrėjau, labai tikėjus, kad jis buvo labai prastas, aš dėl to jį buvau numetęs. Aš dabar visai rekomenduoju. Aš vėl, žaisdamas Battlefieldą, pavargstu, atsisėdu ir žiūriu Walking Dead. Oh, God, kaip negerai, kaip gyvenimas eina kitą pusę. Gal čia kokios lygos požymiai? Aš tą patį galvoju. Žiūriu Walking Dead ir žaisdamas Battlefieldą, taip gerai.
atostogauju, nedirbu. Taip. Jo, vaikas verkia, visas jo, gerai jo. Skamba. Jo. Valgo kartoną. Pasikėt. Pašnekam geriau apie game roomą, apie gerus dalykus. Jo, geriau. Tai game roomė jau labai greitai šią savaitę NBA 2K23 naktinis startas rugsėjo 8, būtent 11 valandą. O tai jeigu naktinis startas rugsėjo 8, 11, tai ir atsirakina žaidimas kažkada tuo metu, ar ne? Jo, man atrodo po vidurnakčio gal neatsirakina. Okay. Tai naktinis startas yra ta diena, kai jau išeina ta žaidimas, tai tu naktį atsijėmė. Nu, matai, jis šiaip išeina rugsėjo 9, bet time zone'ai kažkokie kiti. Jeigu tu turi UK account ant PlayStation'o, tai bus kokia pirma nakties, nes 2 valandos į priekį. Jo. O tai šiaip, rimtai pavirė, pasiklausot laidos ir varot prie game room'o 11 valandai. Ranką pamyklinat, gal taip. Kažką laimėsit dar. Jo. Šiaip tai jų atino atrakciją visai turės per tą naktinį startą. Ir atsiminkit, kad naujas adresas parduotuvės, nenuikit ten, kur seniai. Palaužo, aš sakysiu netgi. Algirdo Bros gatvėje. Taipogi Nano Leaf apšvietimo komplektai pasipuošti savo kambarį, jeigu norite, kad turi pasipuošti. Išbandęs, galiu pasakyti, aфиgenas. Apžiūrėtas tokias sudėdėjo, ne? Tos jo, nerealiai gražus daiktas. Ta prasme, tikrai, Hebra, labai stipriai rekomenduoju Nano Leaf paneles, irgi game room'e būtinai pirkite. Jie irgi yra mums davę apžvalgai ir galiu pasakyti, savo kambarį naudojau, nu tikrai nerealiai fainiai, appsą pasijungiate, okay. Grįžtat namo, paspaudi vieną mygtuką, puf, visas pagal kambarį išėjai. Pagal diskoteką muziką, tu. Jo, reaguoja į muziką, pasidarai savo kombinacijas, kokias nori spalvas. Šiaip tas dalykas, paletė, žinai, kur, nerealiai gerai. Kur kainuoja, bet verta. Ji, jeigu tikras toksai gameris, žinai, kur svarbu yra, kad šviestų ten ausinės. Nu tai ten iš AliExpress'o juostelę tą RGB aplink stalo pasidarai ir... Tai jaugi, ne, vat būtent, juostelė yra fuflo. O jeigu nori kalbau, normalaus kad... vaizdo, jo, tada perki Nano Leaf tas paneles. Panelės. Ir galiausiai didelis labai stalo žaidimų pasirinkimas yra pas juos, kas irgi gamingas, bet biškai kitaip. Tai top 3 geriausiai vertinami žaidimai yra Gloomhaven, Brass Birmingham ir Pandemic Legacy pirmasis sezonas. Okay. Kas irgi, man atrodo, gal, nu, gameriai nežinau, ar tie žmonės, kurie labai dažnai bet žiūri į stalo žaidimus. Žaidžia. Bet tai yra be galo smagus dalykas, šiaip iš tikrųjų. Ir jie pagal gamus wow. Tų žaidimų ir tu gerai, pačio aš Heroes 3 labai laukiu, turi išeiti neužilgo, Kickstarterį startuot, man atrodo, lapkritį. Kickstarteris stalo žaidimo? Jo, Heroes su trečiu. Nu, ta prasme, jie tai... viską pristatė, tiesiog jau galėsi jau praktiškai pirkt vos, ne? Algirdo gatvė 46 Vilnius. Ačiū. Bet aš pasakysiu dar apie stalo žaidimus. Aš turiu visą World of Warcraft stalo žaidimą. Bet ten žaidė kokią parą. Ten mes žaidėme kažkada su Hebra, tai žaidėme kokias 8 valandas. Oh my god. Mes pradėjom 7 vakaro, baigėm, aš ne dabar iš akies 4, 3 nakties oh kažkur tai. Ir tai jau ten buvo jau paskubinta, nes tiesiog ten tu charakterius turi keli levelį, ten skillus, talentus. Kaip Dungeons and Dragons sužaist vos, ne? Panašiai, tik ten truputėlį kitaip yra. Okay. Bet aš pažiūrėjau, Dark Souls'ų yra net stalo žaidimai. Šiaip game room'e, galiu pasakyti tikrai, vat buvau pas jūs parduotuviai prieš savaitę, tai pas jūs net atrodo pusė parduotuvės yra vien stalo žaidimai, tai kas turite tą vat, addiction, tą priklausomybę stalo žaidimam, žinau, kad yra tokių, kas kolekcionuoja žaidimus, tai einat pas juos ir tikrai išsirinksite beleką. Tikrai, belekoks didelis pasirinkimas. Ir čia dabar montuotojas turi uždėti reklamos pabaiga, Čia turėtų panelę praeiti, žinai, kad... Panelė. Leaf panelė praeina. Okay. Gamingo naujienos, tai CD Projekt Red pristatė pirmąjį Cyberpunk 2077 istorijos papildymą Phantom Liberty. Geras tas papildymas, ar jis... Ar... Atrodo gerai. Žiūrėk, aš juk seniai norėjau pasakyti šitą nepopuliarią nuomonę, man atrodo visi DLC yra nesąmonė. Oi ne. Kaip turėsim tik, klausimą ne. Apie tai, galėsim pakalbėti plačiau, bet, ta prasme, noriu trenkt tau šiek tiek, bet rankos per tumpas. Leidžiu. Bet yra dar vienas, bet no. CD Projekt Red, ką moka daryti, tai DLC. Ta prasme, su Witcheriu tą ją parodė, ne? Ta prasme, geresnis už pagrindinį žaidimą. Blood and Wine, ta prasme, tai ir vienas geriausių DLC ever. Na, prasme, antiekis platus, antiek geras. Ta prasme, man buvo kosmosas, kaip jis gerai padarytas ir kokios trukmės ir kaip atrodo ir kokie questai. Visas naujas praktiškai pasako ten pasaulis dar. Tai afigienai. Šiaip patys CD Projekt tai pasakė, bet tai mūsų kaimynai lenkai, kas nežinojate CD Projekt Red, jie pasakė, kad tai yra pirmasis ir paskutinysis DLC, kurį jie išleis ant Cyberpunk 2077. Kas yra gaila iš tikrųjų, nes norėtųsi daugiau galbūt papildymų. Neišnaudotas pasaulis. Jo, bet aš manau, kad nežiūrint to, kad jie tai pasakė, nereiškia, kad jų nuomonė negali pasikeisti. Tai mes dabar turėsim didelį expansioną, kas beje yra tikrai žiauri fainai. Kitais metais beje. Jo, 20, kažkada 23-ais. Bet jie turėtų ne tik tai sutvarkyti daug bugų, ne tik tai ir dar pridėti daug papildomo kontento.
bet potencialiai padaryti tą žaidimą pagaliau tokį, kokį iš tikrųjų fanai tikėjosi. Ir šiaip, kas turite Xbox One, PS4, šiuo metu kaip žaidimą gavot, ta prasme galite įsirašyti, susirašyti 1.6 pečią ir tai yra tai, ką turėsite iki gyvenimo galo, nes daugiau jokių atnaujinimų nebebus. O naujos kartos konsoliam? O papildymas skirtas būtent tik naujos kartos konsoliams ir PC. Bet toks biški taip, nu, dabar, per veidą. Bet jie pripažįsta, kad, nu, ko gero... Kad negali... Nu, jau nebeleidžiam tos nesąmonės. Gal jie padarys, žinai, tokį jau tikrai nekžen, išnaudos gal jau labiau tą visą reikalą, negu vėl bandyti iš tos bulvės išspausti sultis, žinai. Šiaip tai, jeigu jau tai padarė dabar, kad tik tai naujos kartos konsoliam DLC, tai aš būdamas to žmogaus vietoj, kuris turi PS4 arba Xbox One versiją, aš tiesiog pirkčiau naujos kartos. Šiek tiek. Aš heitinčiau, tai vienas dalykas. Antras dalykas, aš tiesiog dėl savigarbos nežaisčiau tos senesnės versijos, laukčiau 23 metų to išleisto DLC. Ką tu atgrai manai? Aš kalbant apie 23 metus, aš tai manau, kad žinant jos išeis 25. Aš buvau net turmam užmiršęs, kad Edgaras yra. Nu, nes, bet šiaip, rimtai, taigi pala, Cyberpunk kiek kartų nukelia? 2-3 kartus jau. Tai aš dėl to, kaip sakai, paskutinis, kad bus čia DLC, jie paskutinį kartą sakė, mes nukeliam paskutinį kartą kokius 3 kartus, daugiau kartų nukeliam negu sėlas paskutinį koncertą. Tai... Ir šiaip nežinau, tas gėjimas jau išėjęs. Man vis laiksų, DLC yra tas dalykas, kad aš jau kažkaip būnu nuėjęs į kitą pusę. Jo. Nebeįdomu, tiek yra grįžti prie to seno gėjimo. Aš suprantu, kad tas kontentas gali būti viduj labai figienas, taip toliau. Bet čia vis tiek tas pats senas gėjimas. Vienas DLC yra daugiau negu išleido ant GTA 5 ar Red Dead'o. Nu ir gerai, aš laukiu naujo Red Dead'o ir naujo GTA dabar. Aš šiam FPS'u bent laukiu. Ajo. Bet jau tiek šiandien, kaip tik išleido Red Dead'o patch'ą, tai... Bet nepridėjo FPS'u. Ne, ant konsolių. Ant PC, ką padarė geriausiai, tai kad, kadangi RTX kortus turi DLSS, tas yra, kur rezoliucija sumažina ir padidina, ir FPS išauga daug daugiau, tai AMD tą technologiją FSR padarė, tai reiškia, kad ir GTX kortus galite išnaudoti plus AMD. Okay. Tai bet, žiūrėk, vėl biškį prie Cyberpunk'o grįžtant, aš manau, kad čia šitas atvejis bus su DLC, kad pagaliau tas žaidimas taps pilna populiarus vertis. Ir patrauklus tiems, kas jo nėra žaidę. Ypatingai tie, pavyzdžiui, kas turi netokius gerus kompiuterius, pavyzdžiui, nes tikrai dabar reikia ganėtinai gerą kompiuterio, kad kokybiškai žaisi tą žaidimą. Jeigu turite paprastesnį kompą, tai tas DLC turėtų sutvarkyti tiek performance dalykus, tiek patį visą kontento. Nes optimizuotas, ta prasme, game'as bus. Turėtų būti, nes jisai beje trailerėje pačiam atrodo dar geriau negu atrodė prieš tai. Šiaip tikrai žiauriai gerai atrodo žaidimas. Ir šiaip, jeigu ten praskrenda mašina, ne dėl to, kad ateitis, o šiaip, tai čia ne kompas kaltas, čia bugai. Okay. Ai, galvau, skraidančios mašinos. Nu kaip ir yra, kur tai matyta. Gerai, mūsų sekantį naujieną gali būti, kad Ubisoft dirba ties keletą Assassin's Creed žaidimų netgi. Tai vienas nukels į Japoniją, kitas į raganų medžioklės laikus Europoje. Europoje buvo. Europoje. Aš žinau, kad aš irgi skaičiau tą ir galvoju, nes dažniausiai Salimas visą kitą. Matai, bet čia yra gandai. O šiaip, kalbam apie 4 Assassin's Creed'us, iš esmės. Ir, nu kas yra taip to too much? Ir žinai, ką man atrodo, jie planuoja daryti? No. Tai žais Call of Duty žaidimą, kasmet, kiek kitokią Assassin's Creed'ą, aš nekalbu apie update'ą kažkokį, tai bus vienais metais be RPG elemento, kitas su RPG elementais. Kad kasmet gautų kažkokį Assassin's Creed, bet pavyzdžiui, kad kas 2 metus tu gausi mėgstamo stiliaus Assassin's Creed. Tai vos ne tave laikys pastovi alkaną. Ir klasiką, žinai, pamaitins, ir kitais metais RPG tą, ir taip toliau. Kas nėra blogai iš tikrųjų. Aš skambinu savo draugiai. Jis prašė, kad aš, kai mes šnekėsim apie Assassin's Creed, aš jai paskambinčiau, ir jis pasakys, ką galvoja. Nes jis ten yra labai didžiulė Assassin's Creed fainė, tai. Bet yra klausimas, tik dar pakels atgelį. Tai dabar kiek 4 Assassin's Creed klaustukai yra? Kaip tu sakėjai, kad vienas Assassin's Creed'as bus... Japonijai? Vienas Japonijai. Kitas... Bet kad jie... Su kitu? Šiuo metu vartotojas neatsiliepia. Po finalo palikite pranešimą. Na ką? Aš norėjau apie Assassin's Creed'ą pašnekėti, bet tu vėl nepakeli ragelio. Tai. Ir dabar visi vėl? Vėl? Jinai niekada nekelia ragelio. Ir taip Tails taip prinervino, dabar visi žinos, kad Edgaro draugai yra įsivaizduojama. Yes! Nu. Mano įtarimai pasiteisino. Yes. Nu, nežinok, aš realiai kiekvieną kartą grįžtu ir aš kiekvieną kartą jinai man sako, jūs vėl šnekėjote apie Assassin's Creed'ą. Aš turiu apie Assassin's Creed'ą pasisakyti. Aš noriu pasisakyti apie Assassin's Creed'ą. Ne, nu rimtai. Nu, tipo, jinai pakeltų ragelį, jinai
taip pasakytų, bet... Ne. Aš irgi šiaip nesu, aš su Edgaru kiek bendrauju, 4-5 metus. Rimtai, tai matys, ne, dabar laikas meluot. Žodžiu, bet apie Assassin's Creed'us grįžtant, man atrodo, kad nesąmonė jų yra, tai prasme, nereiktų 4. Kam į tą Japoniją keltis ir čia yra visos nesąmonės. Šiaip Ghost of Tsushima yra. Jo, o šiaip, yra nesakė tas... Infinity bus paskutinis ir Ever Forever. Jo, dar tas buvo dalykas, bet šiaip pagrindinė naujiena buvo apie Assassin's Creed Mirage. Kuri 10 dieną normaliai anonsuos jau. Per Ubisoft Forward baros tą rengė. Jo, jo, jo. Ir nu, ten turėtų, kas ten turėtų vykti? Ten, aš dėl ko buvo excited dėl to game'o, jie sakė, kad grįž prie savo ištakuolę. Kad šitas game'as bus mažiau RPG, bus labiau stealth, base, nu kaip tie pirmieji, žinai. Jos kartos nuotykis Altairovas, ne, bet be Altairo. Tipo Prince of Persia, bet grįžtam prie pirmųjų Assassin's Creed'ų. Kas yra cool? Ir tada, kai, nežinau, čia gandai šitie pranešimai, kad bus daug Assassin's Creed'ų. Čia vėl Bloomberg. Jo, bet man iš karto, žinai, toksai, nu, kodėl jūs negalit susikoncentruoti ties vienu geru game'u? Kam reikia dar apie tą Japoniją keltis, kur, nu, prasme, žinai, kai kompanija, aš suprantu, bet kai kompanija dirba ties 4 naujais projektais, nu, žinai, kaip dažniausiai būna, kad, nu, nei vienas nebus pavykęs. Jo, jo. Bet Ubisoftas yra gan didelis organizmas, korporatyvas, jo, bet vėl, tai rodo iš tikrųjų idėjinį įsitaškymą, ta prasme, kad jų mintis ir sužeto linija nesikoncentruoja ties vienu pasauliu. Nu, bet žiūrėk, jeigu tu varai tos pačius, pavyzdžiui, pamatėm Valhalla, tai praktiškai kaip Origins su Odyssey ir dar šiek tiek Valhalos. Ir ta prasme, nu, toks vėl vienas per tą patį ėjo. Ir jau ta rutina jau tikrai pradėjausias ir manau, kad va šitas, kad ir tas miražas, bet tu RPG elementų daugumos. Nu, jo, bet mes kalbam apie tai, kad vienu metu 4 yra planuojami. Aš tai nesakau, kad juos... Nu, kad vienu metu išleisti, taip. Aš turiu mini, kad vos nekas metu šiuo metu paraleliai atskiros studijos, kad dirbatės jais. Tai gal tas ketvirtas, gal su ta Japonija, gal 2027 kokiais išeis, tai žinai. Jo, šiaip jo. Nes Infinite, aš tai iškart nurašiau, man atrodo, kad visiškai nesąmonė tas game as a service. Nu, ta prasme, ne, aš bus žmonių, kuriem tai patiks, bet... Aš tai iš vis manau, kad jo neišleis. Šitas, kur subscriptionas, ne? Jo, jo. Aš tai manau, kad jo net neišleis. Kodėl? Nes labiau apsimoka, ko gero, leis naujus. Ir su microtransactionais visais. Nu, jo. Ok, judant nuo Assassin's Creed'ų, Tencent ir toliau perka Ubisoft po gabaliuką, tai jau įsigijo 49,9% akcijų. Ir turi kiek 8% balso teisė jau. Tai va, dėl ko tiek bus Assassin's Creed'ų naujų, nes Tencent'as nori pinigų daugiau. Bet kiek jau metų jau bando nusipirkti visą Ubisoft'ą ir dabar didelį kasnį ten vos ne už 300 milijonų pasiėmė. Aišku, Tencent'ui tai čia, žinai... Lašas jūroje. Jo, check it. Bet... Nežinau, jeigu tie investicija 300 milijonų, ta prasme, nu, yra dideli pinigai. Čia aš labai falinu, bet tie Ubisoftai gali kažką vėl nusipirkti, kažkur investuoti ir kažką gal produktą geresnį daryti. Pala, bet tai Tencentai 9% nupirko akcijų. Ja. Tai čia praktiškai pusę įmonės. Jo, bet bazinis paketas visiems priklauso, kas priklausė. Yes. Na, jie nusipirko ne paties Ubisoft'o, o kompaniją, kuri valdo Ubisoft'o. Tai čia, okay. Žinai, nu, kaip yra Google'as, bet jie valdo Alphabet'as. Nu, tai tas pats kaip būtų Alphabet'o nusipirkę. Okay. Tai praktiškai tas pats galima sakyti. Plius minus. Pamatėm dar daugiau God of War Ragnarok žaidimo eigos vaizdų išleidimo šito game'o lapkričio 9. Klausykit, kas yra su tora? Aš galiu nusikeikti, tu užpipinti realiu metu. Gal nereikia. Lietuviškai gali nusikeikti. Nu, rupus miltai. Rupus miltai po 100 velnių kažką. Nu, tai kad rupužė negerai atrodo. jis atrodo kaip DLC. Nu, tiesiog tu DLC dar... nemėgsti. Tai va. Tu žaisi tada. Jo, aišku, žaisi. Nu, tai bet... Kur dėtis. Jis atrodo pagerintai, taip, ten šuolis, ten smūgis, nuo kalniuko. Pridėjo jump mygtuką. Gražiau vanduo gal atrodo, nu, bet... Kiek, so what? Kiek praėjo laiko nuo to God of War'ais? 18? 4 metai. Tai per 4 metus... Nu, jie game'ą gali sukurt. Nu, žinai, bet žinai, teisim kai... nepamatė. Jo. O ką dar pridėt galima? Nu, iš tikrųjų, tas game'as ir taip gerai atrodo, ir taip jisai... Atsiprašau, pavyzdys, Horizon'as pirmas ir Horizon'as antras. Nu, vien grafiškai, jo. Koks šuolis didžiulis matėsi. Okay. Prasme, Redetas pirmas ir Redetas antras. Nu jo. O kada buvo Horizon'as pirmas išleistas? 2015. Ar 15 ar 14 metų. Antras Horizon'as 20 sakys. Kad 21 daugiau laiko. Daugiau didesnis šuolis. Bet tai kam tada leisti tą Ragnaroką dabar? Tai užsidėkit dar 2-3 metus, programinkit naują God of War 2. Galbūt next gen, žinai jau. Jo, bet aš manau, kad čia vėlgi grįžtam prie to. Cash grabas. O mes gameriai norim to, nu, tos revoliucijos kažkokios. Taip. Tai
Bet jie mums duoda tai, ką mes vis tiek pirksim, už ką mokėsim. Ir aš manau, tiesą pasakius, ko gero tas naujas God of War'as bus geras, jis jo. Bus kaip ir pirmas, turės gero kokybiško kontento, bet jis nebus nieko naujo. Galiu? Taip. Kalbant apie cash grabą, grįžtum prie The Last of Us Part 1. Taip. Geriausias, ko gero pavyzdys, 70 eurų už remake'ą. Čia šiek tiek peršoksiu gal vieną iš naujienų. Šiandien išėjo, nu, kai filmuojam PS5 update'as, kas davė 1440p rezoliuciją. Taip. Ir... Kas yra labai faina. Paskui pastebėjau, kad atnaujino DualSense'ą. Okay. Ir galvoju, nieko ten gero, ten remappingas, žinai, mygtuko kažkas ten tipo fun, bet pasirodo, The Last of Us Part 1 pradėjo visą kitaip veikti tie visi adaptive triggers ir panašiai. Ai, kur to prasme įtim prie lanką, tai jau taip pasipriešinimą. Kiekvienas ginklas vėl kitaip jaučiasi ir viską. Ir reikia, sakau, gal iš naujo sužaist. Nes draugas perėjo ant monitoriaus 2K, tai reiškia, ant Full HD žaidė, dabar gavo šitą update'ą, sako, ir atrodo, nu, 10 kartų geriau, ir atsirado tas DualSense iš tikrųjų išnaudojamas toks, kas turėjo būti, ta prasme, toks įspūdis, kad jį užmiršo, ta prasme, įjungt kažkur. O dabar, grinai, nu, sako, visai žais iš naujo. Aš dabar galvoju, pirmą dalį The Last of Us žaidžiau remake'o, bet neprisimenu, kad ten buvo tie triggeriai. Nu, bet vos jautės. Jo, bet jie taip tokie... O dabar, tipo, sako, šiandien kažkaip visai kitaip jaučiasi. Ok, nes šiaip tai geras, reikės pabandyti įsijungti. Šiaip žaidimas labai geras, bet vienas... Kartingi draugai, ne aš, ta prasme, aš nemėginau, šiandien galvoju, išmėginsiu, tai kitą kartą tikrai pasipasakosiu, ar tikrai veikia. O dėl tik einu povelniais pagaliau. Kaip ten, rūpažė, pagaliau. Taip, taip. Galų galia atėjo tas. O galais. Aš mačiau ir komentaruose po Sony, man atrodo, irgi YouTube'o tiesiog kažkas prašė, kad šitas dalykas turėjo būti jau išleidimo kaip dieną. Kaip ir Xbox'as tą padarė. Taip. Bet, nu, gerai, svarbu atėjo, dabar yra ir tai yra faina. O grįžtam prie God of War'o, nu, sakau, bus geras game'as, bus faina pažaist, nes God of War'as aš taip manau. Bet biškai dar galiu pridėti prie God of War'o. Atrėjus šiek tiek jau paaugęs, ar paaugęs dar? Man... Tai va, ten turėtų būti istorijos tesinys. Bet man įdomu bus pamatyti, kai... Vis tiek kažkada turės Kratosas mirti. Jo, tai tas Atrėjas turės užmušt savo tą, pagal bent jau kaip pirmo pabaiga. Jūs spoilinat kažką? Nieko mes nespoilinam. Ne, tai pirmo pabaiga buvo tokia, kuri pasako, kad... Negalima pasakyti pabaigos. Žaidimas išėjęs prieš 4 metus. Ta prasme, tu nematė komentarų, žmonės taip skundžiasi dėl to, kad tu spoilini. Nu ką man daryti? Žinai, yra musė muš toks ilgas, tokio... Kiekvieną kartą, kai spoilinsi, aš to vieną... Jūs patys kalti, kad nesugebėt peržiūrėti žaidimą, kuris 4 metus. Dabar Edgaras spoilins pirmo God of War pabaigą. A, prašau. Tačiau tik ką pasakiau, kad... Tai turės tiesiog gale yra piešinukas, kur tas... Artėjus, ar kaip jis? Atrėjus. Atrėjus ten daužos Kratos ir žmuža jį. Bet kaip žiauru, aš pažiūrėjau šitą dalyką, nežinau. Bet jis Lokis. Jis iš tikrųjų pasirodo, kad jis Lokis. Nu, tai bet irgi, aš jau ten po to pasimežiau to mitologijoje. Kas ten Lokis, kas ten Kratos, kas ten... Thorfield. Kratos. Nu, bet vienu žodžiu, aš irgi manau, kad jis pereis į tą blogio pusę. Atrėjus į blogio pusę? Aš tai manau, kad kas jis... Būtų cool. Nu va, gerai. Tai vat... Va tokio plotvisto kažkaip, man atrodo, laukiame. Bet jau, pats Kratos yra karo dievas, tai jis nėra labai geroj pusėj. Jis realiai irgi toks kinda, tipo žudikas. Nu, bet irgi, žinai, jeigu jis ten Atrėjus taps gal pagrindinis kaip Eli su Joeliu, tai dabar čia Atrėjus taps kaip... Aš nenoriu šo Atrėjus žaist vėliau, man jis nepatinka šiaip. O ką tu žinai? O tau žebi irgi nepatiko žaist Dalastovas? Patiko. Aha, po vėliau. To pačiam gale. Jam patinka raumeningos moteris. Taip, bet būtent pačiai pradžiai tau nepatinka, tau, žinai, tu toks biškį nejaukumą jauti. Vėliau viskas gerai. Nereikia Kratos jau dėl to nugalabyti. Ne, jokiais būdais ne, aš tiesiog, kad būtų įdomu. Man jūs nepatinka. Jūs norėjau to įspoilinti antrą Last of Us. Dėl ko ir Last of Us antrą jūs pradžiai žaidžiate. Disclaimeris, tuoj prasidės antrą dėl Last of Us spoilinimas. Ir jeigu po pirmos dalies bandysit antrą žaisti, tai... Neprasidės spoilinimai, viskas, važiuojam. Gali toliau žiūrėti. Jo. Tai gal einam prie kitos naujienos, kol dar kažkas žiūri mūsų, ne? Ką čia papasakoti? Rimtai, vėl montuotojų galim, ta prasme, kai išgirsta, kad bus spoilas, gali uždėti tai prieš tai spoiler alert. Nebūtinai mes tada turim sakyti. Tai vat būtent, aš tą tau bandžiau paaiškinti. Bet supranti, kad bet pradžiai tai laida išeina nemontuota. Šiaip jo. Tai vat tie žmonės, kurie pirmi mato, tai yra ir mato visą tą raw failą. Ai, bėda jums. Bėda jums, bėda jums. Žiūrovams, klausytojams. Gerai. Jeigu Xbox konsolę išjungus laikysite energy saver režime, jums tai gali sutaupyti 10 eurų per metus. Aš jau... Kai Lietuvoje elektra tokia. Šiaip aš norėjau paklausti, jūs kaip laikot instant on ar power saver?
Aš visai kai išjungiu tiesiog konsolę. Žinai, iš rozetės. Ai, ne. Bančiutė. Eik, blindu valgis. Man tai ramiau. Aš jiems ištraukiu ramiau. Žaibas, jeigu tą bus. Nu, būtent. Žaibai jūs per kūnas. Per kūnas. Klausykit. Bet man va su Xbox'u kas nepatinka, kodėl ten toks... Šiaip Xbox'as kokia. Ne, Xbox'o labai durnas išjungimas. Kodėl man reikia eiti nustatymus per keturis nustatymus, kad pilnai išjungti konsolę. Bet PlayStack irgi tas pats. Ne, PlayStack'as turi pasirinkimą turn off arba enter rest mode. Ir jie vien šalia kito. Yra, žinai, šitas yra žiauri užnusis, sakykime, dėčiau į antrą vietą. Mm-hmm. Pirmoji vieta yra susijęs dalykas su ausinėm. Visi, kas turi Xbox ir Xbox ausinės, mane, man atrodo, pilnai supras. Įjungus ausinės, įsijungia konsolę ir to negali sustabdyti. Aš naudoju tas ausinės kaip bluetoothinės ant teliko, kad galėčiau žiūrėti Netflix ar panašiai. Ir įjungiu tą. Ir prijungiu prie... O PlayStack ausinėm tas pats galioja? Ne. Ok, geras. Nes PlayStack'as turi kištuką, tu gali tiesiog jį ištraukti. Mm-hmm. Aš, pavyzdžiui, PlayStation'o dabar naudoju ant PC vien dėl to, kad neįsijunginėtų man konsolę. Tai aš PlayStation'o tą kištuką perkišu iš PlayStation'o į PC ir toliau žaidžiu. O, geras. O būtent va šitas, kodėl nesutvarko, aš suprantu, kad tas signalas panašus į pultelio kažkas, nu bet tai dieve, tu mano gali atskirti, gal vienetuką nuliuką pridėti, kur čia ausinės, kur pultelis ir sustabdyti šitą nesąmonę, nes žiauri užnisai, jei kas turit pasiūlymą, kaip tą padaryti, nu žiauri pikto iš tikrųjų, nu ta prasme, negaliu aš naudoti tą parodės net. Taip, bet, o grįžtum prie tos naujienos, tai tas energy saver režimas, tai tas paprastas išjungimas realiai taupo elektrą. A, bet šiek tiek visiems palieka tos energijos atnaujinimams, man atrodo, tu gali nustatyti, ką gali jis daryti. A, okay. Jis iš esmės kaip ir visiškai negyvas, bet šiek tiek tu gali jį įjungti gal per internetą, gali tu kažkokį žaidimą uždėti siūst, gal update'ai atsisiūst, kad tu įsijungia, žinai, vaikus užmygdės, nes neišmestų 30 update'ą gigų. Tai yra tas dalykas, bet apsimoka, aš tą darau iš tikrųjų ir tikrai elektros susitaupo. Bet tas pilnas Xbox išjungimas Microsoft'as čia su update'u pasidarė, nes Windows 11, išėjo kai tu tiesiog... prieš gal pusmetį šitas update'as daugiau su šito Energy Saver. Bet aš turiu menį apie tą išjungimą, pilnai išjungimą. Mm. Windows 11, tu žinai, kad kai tu nuėjai šiadaunį, kompas neišsijungia realiai. Jeigu tu nori pilnai išjungti Windows 11, ne, tu tiesiog laikai shift'ą ir tada spaudi shutdown. Vat. Ir tada jisai pilnai išsijungia. Aš tai visą laiką neseniai tik tokią sužinojau. Jo, nes realiai, jeigu tu visą... Ai, klaviatūra pasvadė viską šviečia. Dar... Taip, ta prasme, jisai dar yra maždaug toj miego būsenoj. Ir tai yra tokia nesąmonė... Kad Microsoft'as visada galėtų jį pasiekti. Ką, kompa nu. Maždaug būtų pasiekimi? Bet, ta prasme, kodėl, koks yra kas čia per šortkatas, paskui... kad tu shift'ą turi laikyti, kad pilnai išjungt kompą? Ir kodėl apie tai neinformuoji nieko? Taip, va būtent. Taip gaunasi, kad kai mes... Čia apie PC mes šnekam. Apie PC Windows 11. Jo, tai jeigu tu paspaudi shutdown, jisai tiesiog užmiega. Ne užmiega, bet jis labai užmiega. Hibernating ten kažkokia. Kažkas jo. Yra hibernating, yra sleep, visa kita, bet jis kaip ir išjungtas, bet... O gerai, ką tu duoda mums? Nu žiūrėk, ta prasme, komos būsenoj būna. Aš buvau, tarkim, įsijungęs kokias nors tris programas, ane? Ten browserį, kažkokia tai... Tam... Ai, įjungus vėl jos iššoka. Jo, aš tik įsijungiu kompą ir jos vis dar atidarytos. Pas mane tai taip nėra, žinau. Ai, tai ramuose paliko informaciją. Pas mane tai nėra, pas mane įsijungia, reiškia, pilnai jokių shiftų nespaudžiu, nes nėra jokių programų nelieka. Nes tau 10 gal, Windows'ai. Ai, 11 čia tie naujausiai. Taip, pas mane 10. Kodėl? Dėl to, kad norėjau likti prie 10. Jo kompas gal nepavėl, kad ar tu Windows'o. O šiaip PlayStation'as, kas užsis, pilnas išjungimas, šiaip faina, ta prasme, kaip tu sakai, lengva, tiesiog paspaudė, iššoka. Ir išjungi, bet nu tada game'ai išsijungi. Nu nėra kaip ant Xbox'o, kad tu grįžti ir iš karto vėl jo, instant Xbox'o on. Xbox'o tas quick resume yra labai amazing dalykas. Jo, ta prasme, mua. Tiesiog iš niekur tiesiog grįžti į game'o, nereklauk vėl nieko. Vėl žiūri NBA ten tas reklamas. Čia, viskas įsijungia dar. Kokia yra deda, tai pusvalandį tu žiūri tenais tos komiksus. Va, kalbant apie Microsoft Flight Simulator, dar grįžtant, kaip jis ilgai kraunasi ant Xbox'o. Nu, prasme, košmaras. GTA 5 ant PlayStation 4 ar PlayStation 3. Nu, tai košmaras visiškai. Asi būdavo, dažiausiai krauna, apelnio pišjungi, tai gal nors kitas jungi, greičiau bus. Valve jau planuoja naujos kartos Steam Deck nešiojamo konsolę. Ar pirktum? Aš tai, klausyk, kur dingo mūsų naujienos apie tą pirmą Steam Deck'ą? Mes šnekėjom kažką iš vis apie jį. Kažkada. Nu, reiktų jį pačiupinėčiai. Jis iš vis geras dalykas, ar čia yra? Aš kridėjau, kad visai neblogas. Kas dovanoja Steam Deck'ą nemokamai? Tai jo, mum nedotų tas pats game room'as, jeigu jie... Bet ką, tu su jo žaisiu dabar čia nai? Ne, bet įdomu, pirmas experience'as, koks jis ar nuo Switch'os. Dabar jeigu jie mums neduos, mes jų nesugėdinsim.
Ne, šiaip man atrodo, Valve. Sveikinu, tada... praradai remėjus tik. O šiaip įmanoma, ta prasme, Lietuvoje iš parduotuvių jį nusipirkti, man atrodo, tik Valve. Taip, bet aš būtent dėl to ir galvoju, kad jie gali neturėti. Jo, Steam'e tu turi keliauti ir nusipirkti. Exactly. Aš visada minėjau, fainas daiktas, bet aš pirmos versijos nepirksiu niekada, palauksiu Next Gen. Nes tai visiškai pilotiniai yra, jo, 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 pats pirmas. Visiškai neaišku, kas ten bus. Pasirodo, pusė velnio šiaip buvo. Bet vat, antra dalis, jau įdomiau, jie sako, gal ir streamingo, žinai, ten tokio padarys jau kažką, taip. Kas visiškai gal neaktualu mums per daug, bet... Nu, streamingo, aš turiu kad būtų galima žaisti, Xbox, ar streamingo tik į live transliaciją daryti? Ir panašiai turiu minėti. Ai, okay. Tai kaip ir įdomiau jau darosi, kažkaip okay. Jeigu tikrai pristatys, aš visai to lauksiu, bet vėl kainos, žinai, bet vėl, ar Nintendo, ar Steam Deckas? Ir man atrodo, man labai gal... du skirtingi dalykai, nu čia negalima lyginti jų. Negalima, bet nu, nes prasme, žinai, nešiomas Nintendo... konsolės. Bet čia visiškai skirtingi gėjimai, absoliučiai skirtingi gėjimai. Hebra, nepykit, bet nu, ta, prasme, visi Nintendo fanai nepykit. Nu, pas mane jį dulkė. Aš paskutinį ką žaidžiau, tai Metroid, ta naujausia. Mhm. Nu, faina, pažaidžiau, perėjau panašiai. Ir vėl dulka, nu ta prasme, tu, aš žaidžiu vos ne vieną, du žaidimus į metus, vaikams duodi pamaigyt, bet vaikams PS Vita smagiau, nes mažesnė, arčiau mygtukai. Mhm. Ir man, nu visiškai bereikšmės dabar daiktas. Šiaip visai, aš paskutinį kartą naudoju, va, kai variau... Kai kelionį. Jo. Kelionį ilgoje lėktuve labai gerai. Arba aš kitą mėnesį į Paryžį kai varysiu irgi, ko gero, pasimsiu ir... Tiesiog, nu prastum tą laiką, žinai, jo. Bet šiaip... Nu, nežinau. Nu, buvau kažkada įsijungęs Binding of Isaac pažaisti tiesiog gulėdamas lovą, nes faina. Bet irgi taip žaidi. Jo. Nu, aš kokį kažkai... Diablo trečią dar įsijungiu pakartą. Tiesą pasakius, man Nintendo Switch'as, nežinau, gal tas OLED'inis ir koks nu, variantas yra, gal jis mandriau atrodo, bet man jis tokia sena jau atrodo konsolė. Bet čia mes tokie jau dėdai jau pasenė, man atrodo. Ne to, kad dėdai, bet kažkoks... Norim naujų technologijų, tu supranti. Tu turi arba mėgta labai, arba, nu, ta prasme, ta Nintendo... Bet nelabai manoma mėgti to dalyko, nu, kaip nešiamos konsolės. Azijetiški žaidimai visiškai. Nu, aš negaliu jų pakest. Ir atkrenta man 9 procentų Nintendo Switch žaidimų. Nu, taip, jie labai nišiniai tokie. Katana Blade, oba, ten žinai visi pat jie. Aš tau skambinau, aš norėjau, mes apie Assassin's Creed aš nekėjom, bet tu nepakėlė ragelio. Aš taip ir supratau. Tai ką apie Assassin's Creed mes nekėjom? Kad Japonija ir Europoje bus. Ir 4 žaidimai. Sakė, kad bus 4 žaidimai Japonija, Europoje ir taip toliau. Jo. Tai ką tu turi apie tai pasakyti? Tai turiu pasakyti, kad čia yra lykas. Taip. Ir kažkurie žmonės, kurie iš anksto gavo Ubisoft Forward pasižiūrėti, sako, kad pristatys Japonija, Central Europe Adult žaidimą, tada Bagdadą, Valhalla's DLC. O kas yra Adult? Jo, šitą mes... Jie kažkokį turėjo adult žaidimą, taip sakant, N18 alia, Assassin's Creed pristatyti. Jo. Kas yra visiškai. Centrinė Europai. Bet mes sakėm, kad čia yra nesąmonė, nes geriau koncentruotųsi ties vienu game, o ne daug, ne? Sutinku, jo. Nu va. Paklausk, ar iš tikrųjų jie egzistuoja. O tu iš tikrųjų egzistuoja, nes po to, kai tu nepakeli ragelio, Heba pradėjo dvejot. Kaip sakai? Užsibugino sistema viskas. Network error. Gerai. Labas. Mas iš Edgaro, ne iš tavęs. Ne iš tavęs, čia iš manęs labiau. Bet jo, ačiū. Gerai. Ačiū. Iki. Davai. Įrodžiu, bet čia geras. Jūs atsisveikinate, nesakot myliu? Ne, mes sakom, davai. Ar jų perėti tą, kur atneš... labas, rytas, žinai, anksčiau davė myliu tave ir kaip geros dienos, dabar praneš du batonus. Alaus. Oi, nealkoholinio. Nu, nu. Ai, tai viskas, jau baigiam su tom naujienom, gal užteksiu. Bet kas šiaip per adult game'as, man tai čia... Jo, aš irgi, kai man pasakė, kad kažkoks ale pagal lygos bus Assassin's Creed adult. Mm-hmm. Gal ir gerai. Kur tipo... Aš manau, kad jeigu adult, tai čia mes ne apie porno kalbam, mes kalbam apie... Assassin's apie... Tu ne dating simas. Nežudyk mano svajonė. Mes kalbam apie žiaurų turbūt žaidimą, kažkuria prasme. Bet, tai bet jie visi su kraujais yra. Tai tavo mintis, jeigu žiūrimtai... Ir per pusę žmogų. Bet ar tai jau stebina? Bet Assassin's Creed yra kaip jie rated R? Visi, man atrodo, yra, ar už ne? Už ką? PEGI 16? Nu, ta prasme, ne... Witcheris yra R, ten jau pjausit gali, žinai, gabaliukai. No. Bet Assassin's Creed ir irgi. Sekso ir panašiai. Nu, gerai, Assassin's Creed, tai jo. Seksas, tuoj mes naisim, užsidaro duris. Mes jau baigėm. Kaip coffee modas tas, ar ne? Jo, jo, jo. Nu, ten coffee modė, dar jau, ten jau parodo. Savo tikslį, jo, jo, sumaišiaus. Va, tai Assassin's Creed Valhalla reitingas yra PEGI 18. Tai yra adults only. Tai dėl to, kad o tai yra aukštesnis negu PEGI 18? Ne. Taip, manau, šiaip turėtų būti. Kažkoks būdavo anksčiau R-rated, kur ten tipo jau... Kai norėčiau, kad būtų N36. O stalas, pavyzdžiui. Ir tada aš tik jums pasakačiau, su jūs nelegaliai nebent žaistumėt. O po stalas neturėjo kažkokio dar aukštesnio reitingo?
uždraustas. Nu ten jo. Gerai, uždraustas visiškai. Ieškai rimtai PEGI reitingų, ten yra tas adult, tas pats aukščiausias. Nu jo, tas 18 yra tas pas aukščiausias. Kaip GTA, kaip padedas. Tai aš nežinau, koks bus tas Assassin's Creed, tas adult. Nu bet sakau, gal bus, kaip tu sakai, žiaurumo, kaip The Last of Us, kur jau tenais gali sužalot. Bet vėl, aš sakau, ar tas žiaurumas kažkuria prasme dar mus stebino, nes jau ten atrodo... Nu bet tai tikroviškiau, negu tu su kardu. Jo, aišku. Jo, faktas. Galbūt, nu jo, būtų visai čiotkai. Tiesiog geriau sukurtų vieną. Rimtai, šiandien Kauno daug turi. Geriau tiesiog sukurtų vieną normalų geimą. Gerai, užtenka gamingo naujienų. Ačiū mūsų kontribijai prenumeratoriams, kurie remia mus, duoda mums pinigų į kišenę. Tie pinigai po to naujieną kur įsigytai. Į team buildingą, kurį turėsim už porą savaičių. Sodybą paimam, bus balius, ačiū. Bus nuotraukų. Ačiū kontribijai prenumeratoriams. O šiaip... Jūs nuotraukas gausit pirmieji. Laivą padaryti. Kam tą reikia, ta prasme? Nu, bet jo, realiai tokia tiesa. Bus visko ten. Dabar nepatogiai jaučiuosi. Sakydamas, kad galite vienkartinį, ne tik, žinai, prenumeratą. Ne, jeigu atvirai, tai visada reklamą perkam irgi. Jo, reklamą į timbildingą varum. Jo, ir galite atributi, kad šiaip nusipirkti žaidimo balsą, kas yra faina. Gal reikia power'o, da šmutkės animės. Reikia, faktas, įmėsim džemperių. Sudybas tą pasimą. Su mūsų parašais, žin, rimtai, su mūsų parašais plus 5 eurų eitų. Nėra, ne, dar ne, man nežinau, atrodo. Reiks komentarus. Ok, perinam prie jūsų klausimą. Jeigu turite klausimą, drąsiai visą laiką užduokite juos, kad ir kur pamatysit šitą video ar išgirsit laidą. Robertas klausė. Gal kada padarysit vyrukai savo gaminimo streamą, kai susėdė visi trys, lošit kokį grajų ir komentuosit? Būtent per žaidimo balsą team buildingą. Šiaip tai, gal ir bairis būtų. Būtų bairis, bet... Nu, bet kaip viralai žyto, kai aš susinervinu į PlayStation sviedžiu ten į kubilą. Palauk, mes esam... PlayStation'ą? Nu, tu atsivešė savo? Jo. Man atrodo, mes kartu su tam... Ne, mes kartu su tam nesam streaminę. Streaminę, ne. Esam tą laidą darę. Jo. O mes gaiminė tiesiog ne, streamą. Tu streaminė atskirai ir aš atskirai streaminė. Jeigu atvirai, mes nežaidžiam kartu kompo. Ai, apie kitą. Aš pagalvoju tiesiog, kad per team buildingą turbūt nelabai norisi ten paskui žaisti. Nu, apart ten vieno NBA mačo. Mes darysim mačą. Planus į naujam sezoną. Taip, mes aptarinėsim pažaisti. Ką? Nieko. Nieko. O šiaip, ačiū klausimo autoriui, kuris mūsų aukščiausio lygio prenumeratorius. Ir mačiau šiandien tą vienkartinę... Robertai, tau patys pirmi video ir nuotraukos. Ja. Išskirtinė. Išskirtiniai. Išpirtelės. Bet jau dabar... Bet jau supratot, kad jau dabar prisibazarinam. Only fans bus. Taip, tai faktas. Adults only. Aš jeigu tik nebūsiu, aš tikrai... Rimtai. Po team building, mano telefone bus tiesiog daug nuotraukų ir aš tiesiog rodysiu prieš kamerą. Tu man praeitą kartą atsinti nuotraukos, tai man užsikišo visas telefonas. Ką aš tu atsinčiau? Tu ta prasme, vieną... Žinot, kai sustoja žmonės ir visi fotkinasi, Edgaras. Tai taip, aš esu išmokęs. 30, nu, tam minimum kratų. Taip reikia. Taip, koks skirtumas ten jau tikšti viskas. Nu, matai, tau jokio skirtumo. Visi nieko nerodysi tos nuotraukos. Tai ne, tai tu paskui paimiš tų 30 ir įsirenki dvi geriausias. Nėra ten geriausiai jau. Nu, ką esi išnek? Kai darai 12 valandą, tu sėsti, tikrai nebūna geriausiai. Mes tau rasim tikrai geriausia. Tau, gal tu net gausi tas 30. Rimtai, kontribi, yra, žinai, galimybė įmest postą ir parduoti jį atskirai nuo visko. Čia bus įgyto. Adults only. Adults only, yeah. Ok, Vytauto klausimas. Įsirašius naują žaidimą, kokį lygį dažniausiai renkatės? O mes atsakėme praeitą klausimą. Ai, apie streaminimą, jo, kartu. Nu tai, jo, pradėjom sakyti, mes nežaidžiam šiaip kartu. Ir ar tai įmanoma tikrai taip? Ar tai praktiškai įmanoma? O ką streaminti reikėtų? Šiaip kokį žaidimą? Warzone. PUBG. Warzone? Nu va, bet visi Battle Royale tiesiog su žaidimai eina. Nu nežinau, o ką daugiau? Ką šis sakys? Šiaip Minecraft'as būtų įdomu. Aš norėčiau. Būtų o ten įmanoma ant avies jot? Nežinau, man arklio galiu jot. Bet ten labai šiaip faina. O rimtai, pavyzdžiui, jeigu mes darytume Minecraft'o streamą, ką mes ten turėtume veikti? Statyt. Nu, bet jeigu tai būtų tikslas kažkoks, pavyzdžiui, streamą. Žodno. Tiesiog tu statai turi savo. Turi ha? Ne, nu tu pastatai. Kodėl didesnė. Bet tai gerai, eini į dungeonus ten, taip. Eini į tą... Eini ūkį gali pasidaryti, kad tau... Matėt, vienas šiuos iškasė visą Minecraft'ą. Ką padarė? Iškasė visą Minecraft'o pasaulį. Ta prasme, visus kubelius, kiek eina visam pasaulį. Tai ką, kur jis įvaikščioja? Ten, ta prasme, yra, sako, neribotas, gali eiti ir taip toliau, bet jis turi ribas, Minecraft'as. Ir jis iškasė kiekvieną kubelį. Ta prasme, kiekvieną kubelį. O nepaprašiau jis sprogdinti visko. Nu, tai gal ir geriau, bet jis įkasė. Okay.
Tai ten išsprūdinti, ten metus galiu žaisti. Tai žodžiu, idėja metro, pažaist. Minecraft'ą. Kažin, kažin, nežinau. Mes, nes aš daugiau įsiduoju, NBA gal, bet ne. Nežinau. Warzone'as, tai ten per daug mus ten daužytų visi. Šiaip jo, irgi man metus. PUBG irgi tas pats, tai net nežinau. Mes pažaidžiam NBA kartais, bet... Per timbildingus vėlgi. Mes ir taip susirenkam vieną kartą į savaitę. Būtent, aš kaip galvėt apie gėjimą. Galvot, kad mes draugai? Ne, mes ne. Tiesiog... Čia viskas tik dėl pinigų ir dėl darbo. Vytautas klausė. Country B. Įsirašęs naują žaidimą, kokį lygį dažniausiai renkatės? Easy, medium ar hard? Medium. Priklauso nuo žaidimo. Easy kartais įmi? Būna, kad... Pavyzdžiui, naujieji kalavdučiai, aš norėjau tiesiog peržaist. Nu, man neįdomu buvo. Pasišaudimu, jie labai jo tokie general ir nu, man neįdomu. Mhm. Ir buvau ant easy perėjęs ir ten paskui gal tada jau pasižiūrė ar vertą atsakėsime. Tiesiog perbėgė. Bet jie neįdomu. Story mode praktiškai. Mhm. Bet, pavyzdžiui, tokie kaip Tomb Raideriai, žinai, ir panašiai, aš dažniausiai žaidžiu ant medium ir tada ant sunkiausiai dar. Okay. The Last of Us irgi tą patį padariau, perėjau ant medium. Ir tada jau šokau tiesiai ant to Survivor'o kokio ten. Ten, nu, tada jau kaip ir susipažįsti ir tada šokiant to jau tikro iššūkio. Ne. Yeah. Tai va, tas, ko gero man smagiausia, tu? Aš dar šiandien, turbūt, mes su tavim ir kalbėjom. Aš ten hardo visą laiką žaidžiu visus. Viską? Jo, tiesiog, nes aš paprastai žaidimą perinu. Vieną kartą perinu ir aš daugiau prie jo nebegrįžtu. Hard jam. Visada hard. Medium, ten, žinai. Nu, aš tiesiog dėl to, kad neskiriu laiko daugiau antrą kartą. O tu kepsnį valgai pusiau žalia ar gerai keptą, hard keptą tokį. O šiaip geras klausimas, kaip jūs valgo savo steikus? Medium. Užalė, aš irgi medium. Visada. Tu tą medium rėrimi? Ne, medium. Man, bet, kad kraujuko būtų. Sako, ne, bet medium rėrė yra tas, sako, kur tas jau tas... Kur... O žinoji, kad yra tas blue kažkoks net. Kur raw iš viso, ne? Ta prasme... Užalė tokia. Bet pusžalė ir yra medium rare. Medium yra labiau iškepta. Medium rare, kur dar tu matai to rožinio tokio taip. Visos. Tokia mane... biškiai ruda, biškiai rožinė. Jo, man to rožinis, man tas man rožinis jau kur ten, jau kur tu žalė mėsą valgai, tai ką žinau. Nu, ta prasme, visada jau toks keptas turi būti, kad per viduriuką jau toks... Nu, Jezu, man dabar jums rodyt, kaip atrodyt medium rare ir tas. Nu, gerai. Contribi, jeigu ką kepsniai. Kokie krepsniai, ne. Nu va. Kitas laivas visi tikisi, kad žaisim kokį PUBG ar kažką. Kepam tik krepsnius. Kepam ir ragaujam. Šiaip virtuvė esam, tai tarp kitko. Šiaip kokia laptopas irgi turi internetą, bet šiaip. Nu va, žiūrėk. Čia yra medium, o čia yra medium rare. Parodys ir prieš kamerą gal medium matysis. Medium tas antras nuo viršaus, ne? Jo, va, čia yra medium rare. O čia yra medium. Ai. Medium. Medium aš jau. Aš irgi medium. Tai ko gero... Nes medium tas... Kad kai jau tempėsi mesytę, tai jau... Jo. Medium rare man tas jau... Man tas raudonas patinka. Kai suvalgęs, žinai, jautuko prisiminimus net pajunti, tai jau gal biškiai per... Būtent. Per žalę. Būtent. Stipru. Apie ką mes šnekėjom? Apie klausimus. Apie klausimus. Dar Vytautas klausė, kiek kartų mėginate vis nugalėti bosą prieš metant arba ištrinant žaidimą? Kokius 2 ar 3? Jeigu tai yra dar salsai, tai... Būna tenais jo užsiknisimas ir jeigu pačio pradžioj, tai ilgiau, bet jeigu vėliau, tai jau vėlnio pašmetu ir aš... gerai Elden Ringe, kad gali mest ir eiti dar visą pasaulį tyrinėti. Kas o anksčiau užknisdavo trečiam, kiek trečio Dark Souls'ų neperėjo. O kalbant apie Dark Souls'us, atsiminė praeitą laidą pasakai, būtų faina su ginklais padaryti. Tai ne aš pasakau, man atrodo. Tai su Returnal gitas yra. Tai yra Dark Souls'ai su ginklais. Labai geras komentaras. Ačiū už komentarus. Per sunku man žaidžiau. Bet tai va, būtent, ką per kalbu, tai yra toks žaidimas. Jo. Na, jis per daug kosmoso. Jau į kitą pusę nuėjo. Bet, grįžtam prieš... Man su God of War'u, tuo God of War'u, ale pirmu, aš nesimenu, tu klausimini, kažkokie ten buvo angelai ir kažkas tokio kaip side bossai, kurie labai labai ai, sunkus Valkyrijos. Būtų. Va. Ir aš atsimenu, man su ta Valkyrija, žinau, kad ten sunkus bossas, galvoju, reik nugalėti. 2 kartus miriau, užtenka. Aš nebenorėjau, nebedarėjau kantrybės ten daugiau. Tu pamatai, kad nėra prošvaiščių. Nu, ten nesąmonė. Ten įmanoma jas nugalėti, bet ten ta prasme košmaras. Čia kaip su mokyklos rinktynė prieš dirimtymą, žinai. Jo. Keletas žmonių klausė, kaip gimė mintis pradėti podcastus, dėl ko pradėjot juos daryti. Viskas dėl pinigų. Ne, šiaip iš tikrųjų, tai... Anksčiau... Gal Rokas net buvo radėjo šitą mintį? Kažkada vis laik buvo daug metų radio laida, ir radio laida buvo faina, bet vis laik radio buvo laiko. Tas dalykas, nu jo, tu radio laidoj nu, tiek turi duoti ir muzikai groti ir taip toliau. Ir buvo ta idėja turėti dar to pačiu podcastą, kur tu daug gali šnekėti ir nevaržomai visiškai. Ir tada vienas žmogus, kuris irgi yra dirba TV3, pasiūlė mums visą šitą idėją, davė tas patalpas, va šitas, kur mes dabar esam. Ir mes pabandėm, pagalvojom, reikia pabandyti.
Ir viskas. Tirokas paskambino man į darbą, sako, gal nori. Jo, nu tai trumpai, tai tiesiog, turbūt su manim pirmoji, aš nežinau. Jo, man atrodo, su manim pirmoji perkalbė. Tiksliau, ne. Tiksliau buvo mintis tame, kad mum pasiūlė kažkokį daryt podcastą. Visiškai apsirčiai, aš sakiau, jei, hebra, mes va turim va, apie žaidimus. Sakau, ir įdomu, sako, įdomu. Tai tada aš tau paskambinau, tada su tavim pakalbėjom. Taip. Ir tada gavosi, kad davai darom ir viskas. Tai va čia toks ir gavosi. Daugiau ekspromptinis dalykas, tiesiog pabandyt. O kur tai nuves, mes patys nežinom dar dabar. Dėl pinigų. Ta prasme, poverį, kiek metų sėdėjau, ni centų negavau, vis dar skoloji man. A, tai jūs prašė kažkas vaikščiot. 5 metai turbūt kokie. Šiaip, good point. Sigitai, kiek jų metų šiai poverio laidai? Kiek tu dirbi poverį? 5 metus. Tai 5 metus, 2 mėnesius. Jo, šiaip jo, iš tikrųjų, jis jau pradėjo dirbti negu. Jo. Realiai, man atrodo. Ai, tu su Aleksu buvai pradėjom. Okay, geras. Saulis paskambino, gal norit? Nice. Nu čia panašiai irgi kaip su podcastais, gal norit? Ir Saulis ant tiekį kalbėjo, kad žmogus tik negali, jis jam taip patiko ir jis visą laiką varė toliau. Bet šaunolis, be Sigito nebūtų šitos laidos. Tai be Sigito žaidimų balsų nebūtų. O, jo, šiaip. Tomas klausė, jeigu reiktų... Buildingo nebūtų be manęs. Be manęs nebūtų. Be mano sąskaitos. Ar tikrai tavo? Be kontribi prie numeratorių sąskaitos. Be jūsų nieko. Taip. Tomas klausė, jeigu reiktų pasirinkti vieną žaidimą, kuriame reiktų apsigyventi visam gyvenimui, koks būtų tai žaidimas ir kodėl? Playboy Intervention. Mes jau atrodo, kad tai esam. Aš nepagalvojęs tą pasakiau. Atsargiai, žmona, reikėjimai su kito žmonai. Tai visada su žmona galiu. Aš norėčiau kokiam Forza Horizon'e, kur tu taškaisi su mašinom, kokiam. Ir respaunin gali. Taip. Ir tu visiškai savo gyvenimas yra festivalė, važinėt su mašinu. Afigenam. Muzika gera. Taip. NBA, UK. Blemba, koks bugovas gyvenimas. Labai. NBA City, tas my career, mano košmaras. Jo. Kur tu norėtum gyvent? Duke Nukem. Ką tu? Tu ta prasme, paršelio toj pusėj būtum ar ne, Nukem? Ne, aš Duko pusėj būčiau. Tik labai sunkus gyvenimas. Kodėl? Būtų. Kažkai ten apokalipsė ar kas ten? Nu, tai ten tiesiog paršai pola žemė. O tu... Ne, aš nežinau, pirmas žaidimas, apie kurį pagal. Šiaip Need for Speed'as visai cool būtų. Jau. Čia tu kopinu jo mintį. Ne, aš apie jo negalvoju. Galvok originaliai. Nu, Red Dead'as. Sunku. Visi smirdo labai. Teiliko nėra. Westernų laikais, aš skaičiau, visi labai smirdėdavo. Bet jie nesureikšmindavo jau šito. Nu taip, bet dabar jeigu tu nusikeltum tuos laikus, tai wow. Bet ir tu atsikeli, vietoj teiliko ką darai, naini pažiūri pro langą, da. Bandai knygą paskaitai. Nėra telefono, tai knygą pažvėjot. Dirbi tiesiog, ką žinau. Knyga, irgi ten 3 knygos išleistas per pasaulį kokias. Taip. Šiaip rimtai, ką veikti reikėdavo? Nu, va, dirb. Nu, gerti. Ta prasme, jeigu rimtai, tu... Gerdavo. Jo, muždavosi ir gerdavo. Šaudydavo. Bet šiaip ten būdavo... Čia grinai redėdas. Nu. Absoliučiai. Tai va, kaip ir atsakėme Tomo klausimą. Paulius sako, top 3 geriausi DLC. Aš kai DLC nemėgstu, tai man geriausia DLC buvo, aš nedaug žaidęs. Tokį sąrašą bent jau DLC, dabar taip iš oro sugalvo. GTA ketvirto, tas Bikerių ir Gaitonė, viskas. Aš iš karto Witcher'io, tas Blood and Wine. Kas dar gerų buvo? Man Battlefield'o DLC trečio patiko, kur ten Armored Fury. Bet paskutį Endgame'as man labai patiko. Kažkuris, dabar nebeprisimenu, bet buvo Night Operations, man atrodo, irgi dar vadinasi vienas. Ir Left Behind visai man patiko The Last of Us DLC. Bet sunkus klausimas, nes labai tų DLC dabar nėna įsiminti taip tiesiog. Tomb Raider, Rise of Tomb Raider, Baba Yaga. Miles Morales. Nu, nes jis nedėlsi čia. Nu, bet jis kaimės. Tai gerai, tada God of War Ragnarok tikriausiai. Jo, irgi tinka. Ok, Tomas klausė, kažkokį naujieną apie State of Decay 3 gal yra be trailerio? Traileris yra tai, kad jis gaminamas Unreal Engine 5. Ir jiems labai padeda Collision Games, tai Gears of War, kurie ten meistrai jau Unreal'o yra. Tai taip, spėjo labai gerai atrodys. Ir be to eisi biškį rimtesnė pusė. Ir šiaip Microsoft'as visai nemažai statant šito irgi game'o. Šiaip geras game'as visai, aš antrą. Jo, bet jis toks jautis, kai jis turi potencialą, bet jis neišnaudojamas. Ne iki galo, jo. Aš dabar galvoju, antras, kada išleistas buvo State of Decay 2? Ne taip ir senai, 18 gal. O ne? Bet tada aš reiškis pirmai žaidžiu. Pirmas jis yra. Aš irgi apie pirmą turiu, kur ten labai toksai dar. Bet šiaip faina idėja, nu tas man ta visa resursų, tas rinkimas, visas toksai. Tai aš sakau, jeigu išnaudos normaliai, tai tikrai, nu toks Days Gone atviro pasaulio. Bet tu turi toks labiau išgyvenimo. RPG toks labiau, jo. Šiaip visai cool. Skirmantas klausė, yra kokių nors naujienų apie Soul Reaver HD remasterį? Net nežinau, tiesiog pasakius tokio game'o. Eik, tu nežinai, Legacy of Kain. Čia visa serija žaidimų.
Apie... Pensininkų šoks žaidimas. Ai, šitas matytas, jo, jo. Razielis, kur matytas, yra pagrindinis. Bet... Taip, taip. Tas... Tai žiūri, fainas, ypač antros dalies laukiu, ten remake'o, ta prasme, absoliučiai toks geras, nes savo laiku, ta prasme, jis buvo man topų topas. Ta prasme, kovos mechanikas, visas pasaulis, visa istorija. Nu, ta prasme, ant tie gerai buvo jis padarytas ir taip norėčiau, kad prikeltų. Ir be to, kaip visi tie pirkimai buvo su visais Tomb Raideriais ir Soul Reaveriais, Deus Exais, tai būtent kalbėjo, kad viena iš tų serijų, kurie gali irgi prikelt antram gyvenimui. Okay. Dabar visi prikelinėja kažkaip gyvenimus. Ir gerai, nu, ta prasme, šita serija, ta prasme, tokia gera ir tokia neišnaudota. Bet čia ne tik tai ta, čia, žinai, daug yra, kas prikelinėja senus gėjimus. Mantvidas klausė, kokie geriausi jums filmai pagal žaidimus ir kokie žaidimai pagal filmus? Aš vis laik labai neatsimenu tų. Aš iš karto filmai pagal žaidimus, tai ko gero būtų Silent Hill'as antras ir pirmas. Jo. Šiaip geri labai. Gal antras prasėsime, man pirmas labai patiko. Warcraft'o filmas visai man patiko. Jis toks 7 iš 10. Bet jis man vis, aš nežinau. Šiaip idėja faina buvo. Nemokamai galėjau į kino teatrą pažiūrėti, aš sakyčiau vieną pridėtą. Su trolu ten to, orkų vadu ten to, kažkaip ten. O šiaip ne visai pagal game'ą, bet kaip jis ten Player One. Čia su Deadpool'o to, ne? Free Guy. Ne, aš kalbu apie kur filme tu užsidėti akinius, eini į tą pasaulį, labai daug visokių... The Free Guy. Ne, ką tu kalbi? Ten sakau, Player One Ready, ar kaip ten jis... O čia pagal kokį žaidimą? Oazė, kaip jis ten lietuviškai buvo? Ai, Oazė žaidimas prasideda. Jo, jo, jo. Tai jis apskritai toks apie gamingą, apie žaidimų pasaulį. Ai, bet tai nėra daug... game'o jam. Jo, bet yra taip, labai related su visais game'ai. Donkey Kong'ai, Tomb Raider'ai, ten bla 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 ir taip toliau. Tomb Raider'is beje, turbūt galima sakyti, kad tiek filmai, tiek žaidimai gerai yra. Šiaip jo, kad ir, to, kad ir buvo su Angelina Jolie ir dabar tie naujieji. Tai jie... Man tai patinka. Ir tas jo, visai man faina buvo. Jo. Kitoks filmai geri, bet... žaidimai geri. Max Payne, vat, prastas buvo. Need for Speed'o prastas buvo. Iš serialų Vyčeris geras. Šiaip man pirmas sezonas visai patiko. Bet tai ne filmas, tai serialas. Nu, visiems kalba apie serialus irgi. Nu, apie kino. Nu, kino. O žaidimai pagal filmus? Beje, antrą sezoną baigė žiūrėti Vyčerį, ar ne? Ar ne. Rediko žaidimai. Trečias turėtų būti irgi... Seniai labai. Nežinau, man šiaip visą laiką atrodo... Rambo the Game. Man atrodo, kad žaidimai turi būti žaidimai, filmai, bet... Nu... Spider-Man'as. Ai, pagal komiksas. O Žiedų valdovo matėjai beje? Jo, originaliai ir komiksas. Žiedų valdovo matėjai, naują serialą. Pusė antros serijos. Ir? Ai, ne taip ir blogai. Net, nėra, okei. Okay. Ta prasme, ne tas, kad Tolkienas vartytus grabėtų, bet, žinai, tai kažkaip žiūri visai kitoks. Nes mačiau, buvo dvilypių tokių pastebėjimų tame seriale. Nes Elonas Muskas ten parašė, kad jau Tolkienas turėtų vartytis, bet aš tai nemanau, kad dėl to... Gerą reklamą padarė. Visai kitoks požiūris ir dievama, tikrai matas, kiek ten pinigų sukišta. Jisai yra brangiausias Amazonas serialas Evermade. Pusė milijardo, man atrodo, pirmą sezoną. Nu, bet įdomu, ar atkočios tos pinigus turėtų šiaip. Šiaip Žiedų valdovo labai nemažai, irgi geimų gerų yra. Nu, vieną nukėlę golumą dabar. Tai, apie gerus aš kalbu. Jo, bet geri tai buvo paskutiniai turbūt tam PlayStation antro. Ir ne, buvo tai Shadow of Mordor. Jo, dabar norėjau sakyti. Man patiko beje RTS'ai, jo. Jo, Middle Earth kažkokie. Battle for Middle Earth, man atrodo. Tie tai geri buvo. Net norėčiau, va, remake'ą, please do it. Ten, kur, žinai, tą Balrogą išsikviesdavai ten. Please do it. Ir vėl remake'ai, remake'ai tik tais. No. Galiausiai Paulius klausė, kodėl sunku žaisti pirmo asmens žaidimus ant konsolių. Galėtų viską leisti tik tai trečio asmens ant konsolių. Nes pirštai kreivin, ką aš žinau. Aš tiesiog pamokau. Reikia įpratimo. Warzone'as. Jo, yra daug game'o. Visą laiką, aš atsimenu, po ilgo laiko tarpo žaidžiau Far Cry'ų, kaip tik šeštą, man atrodo, ant PlayStation 5. Nu ir jo, pirmos misijos, kai jau ten gauni tą ginklą, kai jau šaudėsi, galvoji, velnės, kaip čia nepatogu, tą galvą ten taikytis. Bet, nu, pusvalandis, valanda, pripranti ir su snaiperiu ten po to lokstai ir visus droši. Man labiausiai buvo akis atvėrė. Aš irgi visą laiką galvojau, žaisdamas visą gyvenimą CS'ą, žinai, su klaviatūra ir pelyte, kad nesąmonę žaisti, bet tada akis atvėrė tas pats Call of Duty's. Nu, aš nežinau, ar yra kitas FPS žaidimas, kuris ant tiek gerai Ai, nu va. Halo apskritai pakeitė visą požiūrį, kad apskritai šaudiklę galima žaisti su pultu. Jo. Ir, nu, ten tikrai faina. Ir tas bet auto aimo nėra?
Galėtum kažkiek pagalba, tu statymus galėtum kaip nu, tipo, kažkiek tu taikasi, jeigu jis bėga, kažkiek tu padeda išlaikyti, žinai. Bet, pagreitį tą jo. Pagauti. Ne, kad ir Game of the Week mano, tai Battlefield'e, irgi tengi cross platform, viskas ten jungiasi, visi konsoliai. Ne, tai iš tikrųjų, ar tenai žaidžia PlayStation'o to pultu, ar tu su pele, žinai. Čia, žinai, gal nu, su pele tu vis tiek gali staigesnius manevrus daryti. Nu, tikriausiai, kad taip, bet fakt. Iš esmės, kad ant kalvdu čia tikrai mane darydavo ir su tais pulteliais. Aš manau, kad čia, žinai, gal reiktų atskirti tos du lygius. Jeigu tu žaidi eSports Pro lygiu, tai faktas, kad jo, jo tu žaidi čia su pele ir klaviatūra, bet jeigu tu žaidi tiesiog for fun, casual, jo, tai manau, galima ir drąsiai priprasti su... Šiaip rimtai, ta mūsų rubrika, ką mes žaidžiam, tai Game of the Week. Tiesiog. Plius minus. Game of the Week. NBA buvo pas mane kitą savaitę, bus kai drošiu. Penktadienį. Nu, šį penktadienį jau. Jo, jo, devintą dieną šeina. Taip, taip. Tai gameroom.lt turite keliauti. Nusipirkti, jeigu dar neturite, būsite kaip Edgaras, va, prašau, va, toksai visas susidegęs. Gameroom.lt. Nebūtinai toks. Žiūrėk, jisai čia. Netik rauglą, mūsų slaužiu. Gerai, viskas. Ačiū, kad buvot kartu iki kitos laidos. Ir mūsų laidą galite matyti absoliučiai visur. Per Contribui patys pirmieji. Taip. Tai ten žaidimo balsą. Contribui šiandien jau balsą. Ir, jeigu aš sakau šiandien, tai Contribui ir žiūrit, žinokit, kad ar šiandien yra šiandien. Okay. Taip, taip, taip. Yes. Po to 19 valandą rytoj ketvirtadienį per Power Hit Radio. Yes. Ir Power Hit Radio YouTube. Ir Facebook'e. Ir Facebook'e. Taip. Ir TV3 LT. Yes, absoliučiai. Jo, būtinai ir TV3 LT pasižiūrėkit ir dar... Penktadienį žaidimo balsų YouTube kanalas. Ai, rimtai dar yra. Tai... Skirtumas galbūt tas, kad ketvirtadienį jūs YouTube'e ir Facebook'e Power'o gaunate needitintą video. Kur mes sakom, primontuos, nebūtinai jo, bus. Jo, nėra tų, ta prasme, trečio plano tų visų video. Jo, viskas tiesiog šviežiai. Kaip apie tos tiek užnegėjom, raw gaunate. Jo, visas, o žalia. Vėliau jau medium rare ten gaunate, jo, ar medium jau pakeptą. Keptas ten kažkoks. Ja, su montažu. Tai penktadienį gaunat su montažu, tai kelintą valandą maždaug penktadienį YouTube'e būna iš dumbos. Ai, kai turiu laiko, žinai, apie antrą, trečią dienos. Gyvenime. Jis Battlefield'ą pradeda, biškai pažaidžiu, pašaudo. Jie atostogas, tai gal anksčiau kelis. Jie, anksčiau, aš visada anksti keliuos. Ok, atsiprašom, tau jau tokiam amžiui jau nebeina ilgai miegoti, žinai. Su vaikais nebeina miegoti. O, ir rytės, ir rytės. O, ne kaip nuskambėjo. O, nu, o šiaip, kad norėjau dar pridėti... Negalima šitai laidai normalaus outro padaryti trumpo, ne? Tiesiog vis laik reikia užkalbėti dar 15 minučių. Reikia padėkoti, ko gero, mūsų komandai, kurie irgi už kadro dirba. Jo, jo. Tu galvoji, kad montavimas irgi paprasta, ne 4 valandos gero darbo. Ačiū mūsų montuotojams, kurie vargsta ir daro šitą reikalą. Kas jie tokie? Pagarbą atiduot. Aistė, Austėja. Austėja arba Aistė. Kurį laiką turi? Tai panelės. Ačiū jums. You the best. Gal iš Contribui kažką duosi, ne? Šiek tiek nuotraukų iš team buildingo. Yeah. Šitos pirties viskas, išjunkit kameras. Ačiū. Iki. Čiau.